Labas, Milda. Labas ir sveiki, mėly klausytojai, čia Milda Matulaitytė Feldhausen, o jūs esate įsijungę žinių radiją. Dabar eteryje jūsų savaitės laida Labas, Milda, o tai reiškia, kad ateinančią valandą jūsų laukia įdomiausi pašnekovai bei aktualiausios temos. Šiandien man ypač yra smagu pristatyti mano laidos viešnę, mano kolegę, žurnalistę, televizijos laidų kūrėją ir vedėją. Pasitikime Rūta Lapė. Labas, Rūta. Labas, Milda. Rūta, sakyk, nuo ko pradedam, nuo tavęs ar nuo vasaros? Pradedam nuo abiejų. Kaip vasaroji? Oi, mano gyvenimas yra susimalęs į tokią vieną bendrą košę. Darbai, vaikai, pramogos, iš tikrųjų neturiu tokio daug laiko, kur visiškai galėčiau atitrūkti, nes, aš iš tikrųjų neturiu atostogų, turiu prisipažinti. Laida sukasi visus metus ir aš paskui ją strimgalviais kažkaip ten bandau suspėti. Supratau. Laida visus metus, nėra tokio, kad sezoniškumo, kad nėra. A, tai tu turi... Leidžiam savo. Leidžiat savo, o tai puiku. Sakyk, prašom, ar dažnai tenka atsidurti, aš galvoju, kaip čia dabar tavęs paklausti, anapus mikrofono, bet čia, man atrodo, šiais laikais nebeteisinga kaž formuluoti. Tai kitoje kėdėje, kitame amplua, tikrai ne taip dažnai kaip savo kėdėje ir iš tikrųjų jaučiuosi keistokai, nes negaliu valdyti situacijos, prie ko esu pripratusi. Tai taip, tikrai kitaip viskas. Kontroliuoti situaciją esi pripratus, kontrol freakas esi. Savo darbę esu pripratusi, žinau, kaip viskas bus maždaug. Tai tu taip turėtum apskritai būti anti-kontrol freakas, esi dviejų berniukų mama. Tai kokios ten kontrolės, man atrodo, kaip tu sakai, pasaulis sukasi, o tu sukiesi iš paskos. Taip, turiu sutikti, kad tiesiog turi nuleisti labai, kaip čia kartelę, išsirinkti dalykus, kurie tau yra svarbiausi. Nežinau, ten darbai, kažkokia edukacija, dar kažkas, o ta visa bendra namūdinė būtinė tvarka, jau kaip sakant, kaip Dievas duos. Šeima tau yra labai svarbi. Taip, žinoma. Esi šeimo žmogus, visuomet tokia buvai. Ne, gal. Šiaip iš tikrųjų, jeigu taip paėms save jauną, tai visada labiau buvau gal į karjerą orientuota. Šeima kažkaip, netgi mano draugė sakydavo, jau Rūta tai ištekės paskutinė, o aš paskui jakiausi, jiems veidą, kai 30-ies jau turėjau, buvau ištekėjus ir turėjau du vaikus. Mano kartos žmonėms čia yra, kaip sakant, ganėtinai ankstyvas amžius. Karjera. Tu užsiminėjai, kad tau visada buvo svarbiausia karjera. Kalbėsim apie tavo karjerą, apskritai apie tavo darbą, kuris iš šono labai daugam turbūt atrodo neteisingai. Net ir man atrodo, kad trupučiuką atėjau, trupučiuką pakalbėjau, trupučiuką pasiruošiau, bet paskaičius tavo interviu visiškai ne taip yra. Sunkus darbas, apie jį papasakosi. Iš tiesų, daugam, dažnai tau tenka susidurti su tuo, ai, tai ką tu ten dirbi, paplepėjai ir tie. Net mano vaikai tą sako. Net ir tavo vaikai, ne? Žiūrė, tai kaip čia suprasti? Nu, va, tėtis projektuoja namus, ten kažką paaišo, kažkas didelio gimsta. O tu, tai ką čia, mama, tu plepi ir plepi? Kas čia per darbas? Iš to plepėjimo jau yra koks skaičius laidų? Aš nežinau, turbūt jau tūkstančiai gausis, nes virš 100 laidų per metus, 5 metai. 5 metai virš, oho. Sakyk, prašom, turbūt sunkiausias ir didžiausias iššūkis, jeigu mes būtume kokie 30 milijonų ar 80 ar 100 milijonų, tai turbūt ką kalbinti, susirasti tuos kasdienybės herojus nebūtų toks didžiulis iššūkis. Lietuvoje turbūt ratas apsisuka ir vėl tenka atsiremti, kaip čia atsimušti, sakyti, į tuos pačius veidus žmonės, vardus, ar kaip atsirenki savo pašnekovus?
Iš tikrųjų, turiu ilgametę patirtį televizijoje, dirbau tikrai su, kaip sakant, rimčiausiais televizijos prodiuseriais, kurie mane puikiai išmuštravo dirbti šitą darbą. Tai per kokį 10 metų, tai šiaip labai turiu nuojautą, kas žiūrovam patiks. Ir tai yra miksas tarp žinomų tų vadinamų žvaigždžių mūsų ir visai nežinomų, bet stiprių istorijų, stiprių asmeninių istorijų, jos irgi yra žmonėms labai įdomios. Tai, sakyčiau, toksai vat yra viduriukas. Miksas turiu omenyje, miksuoji vienoje laidoje ir tokį, ir žinoma, ir nežinoma, ar... Nebūtinai laidoje, kaip tiesiog, kaip išeina. Kokie tavo didžiausi darbo iššūkiai, nes tu esi sakius, kad tavo darbas, va, ir dabar ką tik sakei, kad tavo darbas valandų neskaičiuoji ir į grafiką turbūt tokį sukišti neįmanoma. Čia yra ta sparnuota frazė apie televiziją, bet man jinai atrodo labai teisinga, kad televizija yra kaip įnoringa mylužė. Kol tu jaunas, gražus, linksmas, žavingas, jinai iščilpia tave kaip citrina, o kai truputį pavargsti, meta lauk ir ieško kito. Tai televizijai be abejonės yra tikrai didelė konkurencija, jaunų, gražių, linksmų, norinčių tą daryti yra labai daug. Esminis dalykas yra tik tai tas, kad sukurti laidą yra gana lengva, bet išlaikyti projektą daugiau negu metus yra sudėtinga ir tą rodo, vat, matot, kaip tie projektai keičiasi, nes iš tikrųjų kažkaip pradžioje, net jeigu turi patirties, yra daug entuziazmo, daug idėjų, bet rasti tų idėjų ir vis kažką naujo parodyti ir papasakoti po kelerių metų, va čia yra didžiausias iššūkis. Rasti motivacijos, kažkokio užsidegimo, kai atrodo esi pavargęs ir ten nori pasistus susmelniop. Tai va, tas man atrodo, kad ir tų temų paieška yra labiausiai susijusi su tavo vidinė būsena, kai tu esi toksai gyvas ir iš aplinkos, iš pokalbių, iš renginių gali semti tos vat, įdomias istorijas, tai tu visur jų rasi. Bet kai tu esi pavargęs, abejingas ir, nežinau, nebekinti pasaulio, tai tu ir geriausių istorijų nepamatysi šalia savęs. Nesakai, kai esi pavargęs ir nekenti pasaulio, o tu asmeniškai, tu sukiesi, na, turtingų, galingų, gražių pasaulyje, galiausiai gražiame turbūt pasaulyje. Koks yra tas pasaulis, kuriame tu sukiesi? Sutikčiau truputėlį su tuo, ką sakai, dėl to, kad kai man sako, kokia ten tarkim tu liekna, ar ten kažkokį komplimentą gaunu, bet tarp mano aplinkoje visi tokie, visi yra jauni liekni gražus ir panašiai, nu kažkaip tikrai neišskirčiau savęs niekuom, bet tame pasaulyje yra visko ir tarp tų žinomų žmonių tikrai yra tokių, kurių ta sėkmė yra tokia vienadienė. Ir iš tikrųjų, ir jeigu net ir ne vieną dieną, jeigu tai yra rimtas, galingas jų sėkmės etapas, kažkaip man kartais norisi ištransliuoti jaunam žmogui, kad niekada nereikia žiūrinti tą sėkmingą žmogų, galvoti, kad va, jis tai sėkmingas, o aš tai nevykėlis. Dėl to, kad mes visada žiūrim žmonės ir turbūt laidose rodom ir kalbinam tuos, kurie yra, taip sakant, pike. Na, nežinau, jiems apie 40, 50 galbūt, jie daug metų dirbo, stengiasi, kad vat, susikurtų tą, ką mes rodom, ar ne, gražius namus, karjerą, šeimą, ten užsidirbtų, galėtų sauliais keliauti po pasaulį ir tu tai turėsi, jeigu norėsi. Ir ta prasme, nereikia savęs lyginti su žmogum iš kitos epochos. Jo labiau man atrodo, kad ta sėkmė skirtingų, nežinau, ir profesijų, ir situacijų ribose, jinai visai skirtingų metu ištinka. Kai ką sėkmė galbūt ištinka ir 70-ties, tai nereikia niekada lygintis. Mhm. O kas tau asmeniškai yra, iš įsivaizduoju, per tūkstantį laidų būna du pašnekovai laidoje, kartais jo, gal čia reiktų paskaičiuoti, nu, gal dar tūkstančių ir nesiekė, jo. Na, gerai, šimtais laidų, taip, ne? Du pašnekovai kiekvieną savaitę.
ir matai vis tiek, kad ir kokias tas istorijas rodai, galiausiai jas turbūt galima būtų vis tiek pavadinti sėkmės istorijomis. Kažkas nemažai jų, tikrai. Iš nesėkmės į sėkmę, kažkas kažką nugalioja. Kas tau yra asmeniškai, su kuo tau asocijuojasi sėkmingas žmogus? Man taip, aš labai dažnai apie tai galvoju, šiaip labiausiai gal asocijuojasi su testinumu. Ta prasme, kaip tavo gyvenimas pereis tavo vaikam. Žinot, mes kaip esam, čia antra dabar tik tai karta, va, tarkim, kažkokių verslininkų, paveldėtojų po sovietmečio, ir man labai įdomu va žiūrėti, va, kaip vaikai, kaip kiti turi, kitos šalys jau šimtus metų tą testinumą ir būna visaip. Bet iš tikrųjų Rockefeller'iais per vieną kartą niekas netampa. Ir jokios tos garsios šeimos iš tikrųjų reikėjo šimtų metų, kad ten nuo pirmo milijono iki antro, iki trečio ir ten kelių milijardų, ar ne? Tai, nežinau, man norisi lietuviams irgi labai to testinumą, kad jie kažkaip sugebėtų, vat, augindami tuos savo smulkius, nežinau, verslus ar dinastijas kažkokias, kad išauktų į vat tokį, kaip čia mes sakome, elitas ar ne. Tai, vat man tas atrodo sėkmė, nes jeigu sužibėjau, pabuvau, buvo labai faina ir vakarėlis baigėsi, šviesos užgeso ir tu lieki prie suskilusias geldos, tai man, nu, dėl to, tarkim, aš dabar labai atsargiai žiūriu į visus mėgstančius tokį greitą, gerą gyvenimą čia ir dabar. Žiemoju Balyje, daug sauleidžių, namai ten, nežinau, kur nors prabangus senamiesti, naujausios mašinos, ir arba nors ir kažkas vienas iš šitų variantų. Man kelia tokį truputėlį abejonę, nes jeigu tau yra, nežinau, ten 40 ir tu pusę savo metų praleidi ilsėdamasis ir, nežinau, nu, užsidirbi tik tam špigiam gyvenimui Azijai, tai, nu, dar neaišku, kas tau bus, kai tau bus 50, kai norėsi jau dirbti mažiau, galbūt nebegalėsi turėti, vat, nežinau, vieno podcasto ir kad galėtum patenkinti savo poreikius. Tai, vat, man testinumas yra gyvenimo sėkmė. Supratau, žinai ką, padarykime trumpą pertrauką, o po pertraukos kalbėsime toliau apie testinumą. Labai įdomią temą palietėj. Pertrauką. Labas, Milda. Po pertraukos su Rūta Lape grįžtame į studiją ir nenutolkime nuo to, kuo baigėme testinumas. Tu sakei, kad turi dar ką pridėti, pratesti. Taip, aš minėjau, kad man gyvenimo sėkmė labiausiai asocijuojasi su testinumu, kai tavo ne tik žvaigždė labai ryškiai, bet trumpai sužiba, bet kai na, tu ir savo per visą gyvenimą nelieki prie to suskilusios geldos, ir netgi tavo vaikai nėra kažkokie, tai, nežinau, atstumtieji. Dėl to, kad iš tikrųjų daugybė žurnalistų yra darę tas visas istorijas tų senųjų dainininkų, kurie pasakojo, kaip ten tempia maišais grinumosius, kaip jie gerai gyveno, šampanos, kailiniai ir visa kita, ir dabar jau jie, būdami visai seni, gyvena vieno kambario ten bendrabutyje ir neturi už ką pavalgyti. Tai vat čia ir atsitiko gyvenimo nesusibalansavimas, kad vat tada vis tiek kažkaip reikėjo jau taip jau visiškai nenusirauti ir turėt proto kažkaip įsižeminti. Tai ir lygiai taip pat, nu, man tikrai būna keista, kaip va tokių šlovingų žvaigždžių vaikai, tarkim, nu tikrai ir tampa narkomanais, ir turi tokį, nežinau, daugybę priklausomybių, sunkumų. Vis tiek man tai asocijuosi su tokiu, aišku, čia nereikia dėl to visiškai taip tėvų kaltinti, bet matyti, jie vis tiek daug laiko praleido vieni. Nebuvo to tokio ryšio darant tą karjerą. Ir, nu, aišku, taip skaudu tą pripažinti, bet tokių istorijų irgi yra nemažai. Va, tu paminėjai senasias žvaigždės, ane, ir dabar kaip čia sakyt, naujasis, naujosios žvaigždės, jeigu palygintum, ar labai skiriasi, va, tu iš tikrųjų labai svarbu momentą vaikus paminėjai, nes turbūt anksčiau būdavo, na, kaip čia dabar pasakyti, nemadinga ar dar kažką, vat, nu, čia juk estrados ten kokia nors žvaigždė, ne? Taip, ten primadona ar dar kažkas juk turi būti, žiūrėk, jauna, ten visokia kokia. Ir vaikų tada nelabai, man atrodo, matydavom šalia. Nu, šiaip, man atrodo, tos tendencijos, tų žvaigždžių lygos, tos spindėse,
iš esmės labai stipriai gal ir nepasikeitė. Mhm. Na, anksčiau temdavo ten gal maišais tos honorarus. Dabar vis tiek tai irgi yra kažkokie prabangos atributai. Iš tikrųjų, būti žvaigždė labai brangiai kainuoja. Tu turi turėti, nu, pažiūrėkite, šitas dabar influenceris, ar ne? Nu, arba nesvarbu visas kitas mhm. scenos dyvas. Visų, kaip sakant, spalvų Chanel rankinukus, prabangus automobiliai, kelionės. Nu, tikrai tu turi nuolat keistis, demonstruoti tą tokį... plačiai gyventi. Tai, o vaikai, nu ką, anksčiau ten, kaip sako, baliuose po stalais augdavo, dabar auklės augina, laikai pasikeitė, gal biškite galimybės geresnės, bet iš principo, nu kaip, aš suprantu, iš tikrųjų, ta žvaigždės, kad joms labai ten kažkaip racionaliai taupiai gyventi, tai galbūt net ir kenktų jų įvaizdžiui. Sakai. To tokio žavės ir spalvingumo truputėlį atimto. Ir gal mes, jo, ir mes norim, mes vieną vertus keikiam, bumbam, ne, nu, va, jos ten tokios ir kitokios, bet vis tiek kažkuria prasme mes norim kažko, kas yra kitoks, ne, išskirtinis, net ir prie ko nelabai gal ir prisiliest galim. Šiaip iš tikrųjų reikia pripažinti, kad žinomi žmonės dažnai yra spalvingi, charizmatiški, kad jie traukia, jų tikrai yra vat, kažkokia energetika, asmenybė, tai tas įskilusi gelda ir tas racionalumas kartais galbūt tikrai netinka joms. Dėl to, kad jeigu tu būsi toksai sausas, kaip sakant, išlaikytas žmogus. Buhalteris. Taip, į buhalterį scenoje arba ekrane žiūrėti, nu, nepykit, nelabai įdomu yra. Kodėl su tom, žinai, kaip būdavo senovinėm, kaip ten jie vadinasi, nu, tokiam ant rankovėm, žinai, tokiom jodom. Kad nesitepti jo valdininkai. Visai smagu būtų į tokį žiūrėti. Ne, jokauji, žinome. Ko niekuomet nekalbintum? Ar turi tokias kažkokias taisyklės, vat to, tokios temos niekuomet neimčiau, tokio žmogaus? Žinokit, yra labai daug žmonių tokių. Tai yra, kas yra amoralu. Tarkim, nežinau, kaliniai, kalinių žmonos, nu nesakykit, būtų labai įdomu pakalbintas senasias pupytės. Ne, nesikalbinus? Kaip, ne, nesu. Ir nekalbinsi? Nu, manau, kad ne. Kiekvieną kartą, aišku, priklauso nuo žmogaus, nuo situacijos, kas tai yra, bet iš tikrųjų nesinori propaguoti kažkokius, tai nežinau, prabangos, kur yra susikrauta, ne, vėl nežino kaip. Tai va, čia vienas dalykas. Antras dalykas visą laiką yra politikai. Labai jautri tema, nes gyvenimo būdo laidos, jos iš principo yra, nu, vat kažkaip dažnai duoda tokį teigiamą efektą žmogui. Tai kartais nesinori daryti niekam paslaugos, jeigu tai yra, nežinau, aišku, ir įstatymai tą apriboja, bet net jeigu ir anksčiau yra, vat, prieš politinį laikotarpį, kad, nu, taip sakant, neįtakoti tų rezultatų labai stipriai. Supratau. Sakyk, ar pašnekovai, aišku, Lietuvoje turbūt dar tos mados nėra, ar manieros, kaip jie čia irgi įvardinti, ar pašnekovai dažnai reikalauja honoraro? Būna. Visiems atrodo, kad gal čia kažkaip, nu kaip gali šitaip žmogus papasakot, nu čia tikrai jam sumokėjo. Ir būna, kad nustemba, kai pasakai, kad niekada niekam nesame mokėję. O bet, ta prasme, aš turiu omenyje honoraro ne tai, kad vat, ką tu sakai sumokėję, bet būtent, nu, kaip atlygio už laiką, už ateimą, už kas yra įprasta vakarų šalių praktikose. Nežinau, kiek aš studijavau ir pakusiu žurnalistikos, tai šiaip tai laikoma labai blogai, dinga ir netgi amoralia praktika, dėl to, kad tu, mokėdamas žurnalistui, turi teisę kištis į turinį ir jį kontroliuoti. Atvirčiai, turiu omeny pašnekovui. Pašnekovui, tai irgi lygiai taip pat gali labai stipriai jį įtakoti, kaip sakant, jeigu aš sumokėjau, tai jau prašau man atidirbk, kaip aš noriu papasakoti tavo istoriją. Galbūt irgi būtų toksai, nu kaip, poveikio priemonė vienas kitam. Tai tu manai, kad honorarai nėra reikalingi. Ne, ir aš manau, nemanau, kad kažkas labai moka. Supratau. Čia kažkokie gal vienetiniai atvejai buvo, sklido kalbos apie ten populiarių žurnalų viršelius su žinomais krepšininkais, bet tai čia yra pavieni atvejai Lietuvos žiniasklaidoje. Taip tikrai nėra, kad žurnalistai mokėtų pašnekovam.
apie, kalbėjom apie, apie tą fotelį, mikrofoną, ne? Tai tu turbūt dirbi visur, tik tai, nes neturi tokios darbo vietos, kur, kur ateitų vat, pašnekovas, ta kėdė, į kėdę pasodinai ir sėdi. Tu, man atrodo, važinėjai po visą Lietuvą, važinėjai po namus, su pašnekovais susitinki parkuose, kur tik nori. Koks yra tau nutikęs, kurioziškiausias įvykis? Taip, mes su komanda tai darom sąmoningai, nes televizija, kaip irgi dar išmokau studijų laiku, kad tai yra vaizdas. Kad žmonės nori matyti besikeičiantį įdomų gražų vaizdą, tai mes visą laiką prašomės pas pašnekovus į namus arba į vietas, kurie jiems, kurios jiems patinka, kažkas būtų savo, artimo, įdomaus. Tai gali būti ir miestas, bet iš tikrųjų tai kainuoja labai daug laiko ir pastangų tas vietas rasti ir kad jos keistusi. Daug yra žymiai įdomiau, žymiai lengviau studijai sėdėti, nu, bet mes pasišventę tai darom. O kurioziškiausi, nu, man reiktų pagalvoti gal. Tai tu žinai ką, tu pagalvok, o mes į tą tarpą padarysim pertrauką ir po pertraukos grįšim su kurioziškiausiu tau nutikusiu įvykiu. Gerai. Labas, Milda. Su žurnaliste, laidų kūrėja ir laidų vedėja Rūta Lape grįžtame į studiją ir antroji mūsų laidos dalis bus skirta elitui. Kalbėsime, ar jisai egzistuoja, koks jisai yra, ar mes apskritai leidžiame jam būti, vystytis ir panašiai, ar iš tiesų elitas pasibaigė ties tą šeimą, Adamkų šeimą ir kitus dalykus. Bet prieš tai tu esi žadėjus papasakoti, kurioziškiausia tau nutikusi įvykį. Apie vietas, kaip klausiai, kad kodėl mes tas vietas taip miksuojam, veržiamės pas pašnekovus į namus ir ne, tiesiog esam nusprendę nefilmuoti studijai. Tai šiaip tu visadai, kad turi būti lankstus, prisitaikyti. Yra buvę pas vieną labai žinomą dainininką legendinį namuose, kuris vos mūsų neišmetė vidury, net ne vidury, pradžiai pokalbio, aš nuo tokių gal sunkesnių klausimų pradėjau apie alkoholizmą, apie tai, kad jisai, nu tikrai, jis kaip dar gal norėtų tai ir užslėpti, ir jam sukilo toks pyktis, kad aš viską supratau, jis čia pas mane, į, žodžiu, toli nuo Vilniaus atvažiavo tik tai tam, tai, žodžiu, aš tokia virtuvėj sėdžiu pas ir galvoju, dabar duos man snukį ar neduos. Tai, nu, iš tikrųjų, šiaip tai pavyko jį nuraminti ir patikinti, kad bus tikrai ir kitų klausimų, ir gal mes tiesiog teskime interviu, tai jo, šiaip neseniai buvom Italijai, buvom suplanavę filmuoti labai garsų Romos parfumerį vienoje tokioje nuostabioje viloje, kurią įsinuomavom, ir tokia labai aikštinga ir noringa tikra romietė vilos savininkė pasakė, kad o, žinokit, aš tai persigavau. Mes savo ten vilos vaizdo teisės atidavėm kažkokiam serialui ten italų garsiam ir jūs čia filmuoti nebegalite. Mes tik dėl to ir atskridom į Italiją. Ir aš galvoju, ką jūs jokaujat. Bet visose šitose situacijose iš tikrųjų, nu, negali tu kelt bangų, nes tiesiog viską sugadins. Aš stengiuosi visą laiką kaip žuvis, taip kažkaip tai mandagi, maloniai, gražiai įsisukti, kad, nu gerai, žiūrėkit, jūs čia sakėt, jūsų ten kaimynas kažkoks žymus aktorius ir jisai mes galim filmuoti gal į kitą pusę, gal to nerodyt, o gal, nu, kažkokį rasti kompromisą, taip, sakant, jau taip, nu, jokių kraštutinumų nedarau darbe, tai. Bet, žodžiu, interviu duoti neatsisakė, tik tai tiesiog vilos. Taip. O buvo, kad atvažiuojat, nežinau, valandų valandas važiuojat ir sako, aš persigalvau, neduosiu. Šiaip iš tikrųjų, tu pagal pašnekovą jau gali įsivaizduoti, ko gali tikėtis. Nu, jeigu Egidijus Dragūnas atsisako arba sako, aš buvau, ką, šiandien interviu? Tai tu šitą tikrai labai nestipriai nenustembi. Ir jau aš kažkaip, nežinau, gal pradedu su amžium darytis išranki. Vat visai neseniai prieš porą savaičių vienas žmogus, kūrėjas,
Vieną dieną pasakė, kad nu tikrai negaliu. Antrą dieną jis ir, jam irgi atsitiko kitas nutikimas. Ir sakau, labai tave užjaučiu, kad ten tau kažkas negerai su sveikata, bet interviu nebefilmuosim. Tai jis labai supyko. Pasakė, čia kas čia dabar, čia aš praradau savo šansą. Tai sakau, nu taip, taip. Jūs praradot savo šansą, nes nieko nebeaiškinau, bet galvoju, jeigu žmogus protingas, jis supras, kad mūsų laikas mums irgi yra brangus. Ir nu, du kartus, nežinau, ar taip gali atsitikti. Supratau. Force majorai. Force majorai, supratau. Rūta, kalbėkime apie elitą. Jau pačioj pradžioj tavęs paklausiau, sukiesi tam gražių žinomų, įžymių, turtingų žmonių pasaulyje. Ar tai yra elitas? Vėlgi, turbūt čia tas klausimas Lietuvoje senas, kaip nežinau kas, ir turbūt čia tas pats prilyksta, kas pirmas ten kiaušinis ar višta, tai čia mes irgi niekaip negalim atsakyti į tą klausimą. Turim mes tą elitą, koks jisai tinkamas, toks, netoks, koks jis turėtų būti ir taip toliau, taip toliau. Žinai, aš pagalvojau, kad prieš šnekantis aš pasižiūrėsiu, ką internetai sako apie elitą. Tai išsirašiau du tokius momentus. Prieš 10 metų Vakarų ekspresas apie elitą rašė taip. Kokia visuomenė, toks ir elitas. Va čia tas turbūt jau epinis pasakymas, kokia visuomenė, toks ir elitas. Kokia visuomenė, toks ir elitas, nebejoja kai kurie žinomi mokslo, verslo bei kultūros atstovai, kalbėdami apie šios sąvokos esmę. Ir priduria, kad nėra ko stebėtis. Daugybė tikrųjų elito atstovų Lietuva prarado dėl emigracijos karo metu, pokario tremčių bei komunistinės santvarkos, kur vertybės buvo visai kitokios. O po sovietinės elitas dar nesusiformavo, juk valstybėj vos 20 metų. Tai čia taip prieš 13 netgi metų 2010-aisiais rašė Vakarų ekspresas. Ką rašo protingoji Wikipedia? Elitas prancūziškai elit, geriausias rinktinis, sociologijoje bei bendraja prasme tai santykinai maža dominuojanti įtakinga visuomenės grupė, kuriai būdingi tam tikri išskirtiniai bruožai ir savybės ir kuris suvokia save kaip dominuojančią visuomenėje grupę šių savybių pagrindų. Buitinėje kalboje ir publicistikoje elitas Lietuvoje, vat būtent čia man buvo svarbu apie Lietuvoje, tapatinama su turtingiausia visuomenės dalimi, aukštuomenė ar stipriausia vidurinėje klase, kartais dar pavadinamas grietinėle. Dar šnekama apie funkcinį elitą, valdžios arba valdantyje elitą. Elitas, papasakok. Man atrodo, kad elitas Lietuvoje egzistuoja, tik nebūtinai mes jį matom televizijos laidose. Ir man atrodo, kad vat čia pagal šitą apibrėžimą, ar ne, kad lietuviai dažnai elitas sieja su kažkokiais finansiniais ir turtingiausiais žmonėm. Be abejo, kad jie yra, bet jie, mano galva, yra užsidarę į getus savo norų, žodžiu, nežinau, paimkim, Gulbinų kvartalas, Laurų kvartalas, ar tiesiog yra bendruomenės, žmonių grupės, kurie tikrai susitinka, bendrauja, vieni kitus puikiai žino, nors jų galbūt nėra net socialiniuose tinkluose. Tai ir jie, aš manau, labai sąmoningai neina į laidas, nerodo savo namų ir nieko apie save nepasakoja, nes kaip be būtų gaila, Lietuva turtingų žmonių nemėgsta. Ir dar čia iš senų laikų yra tas toksai, kad čia pirmas milijonas voktas, kas man atrodo tikrai, nu, čia reiktų pasidžiaugti, jeigu žmogus vat, sugeba pasistatyti kažkokį verslo imperiją ar ne, uždirbti ne tik Lietuvai, bet ir kažkaip plačiai po pasaulį savo produktus, nesvarbu kokie jie būtų. Tai va dėl to truputėlį apmaudu, kad iš tikrųjų tas galbūt tikrasis elitas, jie nu, vat, nesirodo visuomeniai. Nors galbūt galėtų duoti ir patarimų jaunimui, ir kitų papasakot gyvenimiškų dalykų, su kuo jie susiduria. Galiausiai galbūt papasakot, kaip užsidirbti tą pirmąjį milijoną. Na, būtent. Būtent. Nes kažkaip, man atrodo, mes vis dar orientuoti į tai, ką duos darbdavys, o ne vat būtent tuos užsidirbti milijonus. Ir vis dar atrodo, kad Lietuvoje, na, kad užsidirbti tuos milijonus, tai galima kažkur legaliai, kažkur kitur, o ne Lietuvoje, kas kaip suprantu, nu, visiškai yra nesąmonė. Ir žinokit, kiek yra pavyzdžių, kur nufilmuoju, vat visai neseniai,
nuostabioji Trakų pakrantį vieną labai žinomą sportininką Lietuvoje ir pikti, nežinau, ten, nu, čia tikrai ne paprasti laidos žiūrovai, bet kokie nors galbūt pažįstami, paėmė tą filmuotą medžiagą, iškviečia inspekciją. Inspekcija matuoja atstumą nuo ten vilos iki ežero, nes pagal vaizdą atrodo, kad yra kažkokie pažeidimai. Tai įsivaizduojat, kiek kainuoja vargo, jėgų ir pastangų, jeigu tu iš tikrųjų esi turtingas. Bet o ar čia nėra kaip tik geras dalykas, ką tu pasakoji, vat kaip tu sakai, iškviečia policiją. Juk, na, turim tiek daug pavyzdžių, inspekciją, atsiprašau, aha. Tiek daug turime pavyzdžių, kur, na, iš tikrųjų, savavališkai ir vat būtent tai, ką tu sakei, dar iš tos senosios, ane, senosios, senųjų kažkokių ten neaiškiais būdais uždirbtų pinigų. Čia galbūt, gal reikėtų matyti kaip ir gerą bruožą, kaip ta, vat, nu, socialinis, nu, vat, stebėjimas, ane? Nu, nu, gal aš taip tokį pavyzdį paėmiau, kadangi ten nebuvo jokio pagrindo. Aš suprantu, bet tai, aš čia, vat, tai jiems buvo. Bet supranta, tai vis tiek gerai, nėra jokio pagrindo, bet streso, kažkokio aiškinimosi, gal galia laiko bendrauti su institucijom, tai buvo, tai o kam tas vargas turtingam žmogui, o kam jam? Jis kitą kartą nebesikvies. Kita vertus, žiūrėk, visai, aš tai šitoj vietoj visai matyčiau teigiamą dalyką. Kita kartą kažkoks kam norėsis spjauti į taisyklės, ane, turės tokį pavyzdį prieš akis, kad aha, žiūrėk, vat neteisingai darai, gali tau taip nutikti netgi. Gal čia visai neblogas dalykas. Nu, aš beje, dabar, kai Delfi daro daug, ir kiti žurnalistai daug straipsnių apie garsų iš tą Gulbinų kvartalą patį, tokį, sakyčiau, prabangiausią, man teko jame būti, filmuoti vieną namą, jis buvo pardavinėjamas iš 5 milijonus eurų, tikrai labai spūdinga, graži gyvenvietė, bet ten tas vat saugumas yra nu, labai didelis. Taip įsivaizduoju, nu, mum ten niekur neleido filmuoti, tik tai jau pas tuos žmonės šmurkšt viduim ir viskas, bet, nu va, dabar turėtume filmuotos medžiagos įrodytume savo, ar ne, kitam kontekste. Gerai, Rūta, tu šmurkšt, jums leido šmurkšt į vidu, o mes šmurkšt į pertrauką. Gerai. Labas, Milda. Su garsenybių kalbintoje laidų kūrėja, laidų vedėja, žurnalistė Rūta Lape, grįžtame į studiją, paskutinė laidos dalis, mes kalbėjome apie elitą. Rūta, labai dažnai sakoma, Lietuvoje elito nėra, ne? Lietuvoje elito nėra, vat jeigu ir buvo, tai ta garsioja Damkų šeima, ne? Va dabar, ir daugiau nieko nėra, tik Adamkai ir viskas. Kaip tau atrodo, ar tai nėra trupučiuką, na, sakyčiau, nesąžiningas apsiejimas su mūsų, kokiu ten bebūtų elito arba elito daigeliais, ane, kurie kalasi, kurie kažkas kažkur formuojasi, nes, na, mes tarsi neleidžiame jam būti, ne, vat yra katelė, yra Adamkai ir viskas, kitų jau nėra. Ir trupučiuką, man atrodo, toks nesąžiningas apsiejimas su mūsų. Nu, kodėl? Pagal tą elito apibrėžimą, kurį vat, labai gražiai nesiniai paskaitėjai, kad tai yra vis tiek išskirtiniai žmonės, kurie turi jau savy tam tikras savybių rinkinį, išsilavinimą ir, nu, vat, yra tokie vat, išskirtiniai. Tam išskirtinumui pasiekti reikia daug jėgų, valios ir pastangų, ar ne? Būti tai tokiai visapusiškai asmenybei, kažką savo ir veikloje pasiekti ir žibėti ne tik ten, nežinau, rožių, charizmą ar dar kažko. Ir tai, pinigais, kaip, ne? Nes mes kalbėjom apie finansus, kad Lietuvoje vis tik matome elitą kaip finansinį elitą. Nu, tai aš sakyčiau, kad visi tie tą influencerių kartos, aš elitų jokių būdų nei laikau, nei vadinu. Ir visais laikais, man atrodo, buvo garsenybių, kurie, nu, buvo tiesiog garsų žmonės, dainavo scenoj, jų muzika ten išlikamosios vertės jokios nepaliko, bet jie buvo žinomi. Tai gal jūsų elitų nebūtina ir tą patinti. Bet ką galėtume vadinti elito, tai kiekvienos srities verslo, meno, mokslo tais jau žiburiais,
Tai čia yra dvi medalių pusės. Apie vieną aš pašnekėjau, kad turtingi žmonės nenori savo, kaip sakant, namų durų ir širdies ir minčių atskleisti visuomeniai dėl akivaizdžių priežasčių to vat, nemėgimo turtingų žmonių, bet yra ir kitų sričių atstovai, tarkim, vat, mokslo, ar ne? Viena mokslininkė vat, neseniai kalbinau ir jis sako, nu, nenoriu šeiti tas laidas, bet suprantu, kad jau per pandemiją padarėme klaidą, kai daug nebendravom su visuomenė, nes, pavyzdžiui, Švedijoje mokslininkai yra toks matomas elitas ir jie, jų žmonės klausė, kad reikia skiepytis, reikia saugotis ir ten buvo visai kita situacija. Tai vat, pavyzdžiui, mokslininkai, kurie, vat, kaip ir sako, gauna iš tikrųjų tai pinigus iš biudžeto, ar ne? Ir jie kaip ir turėtų atsiskaityti visuomeniai, ką jie daro, papasakoti apie savo tyrimus, apie dalykus. Tai čia yra, nu, va, dvi medalio pusės, kad ir patys specialistai turėtų daugiau eiti į visuomenę ir tada galbūt jie taptų tais influenceriais. Ir mes sektume, jeigu kažkaip būtų žmogui suprantama kalba, tie tyrimai paaiškinami, kas vyksta, kaip daroma, nes nežinau, man tai pasirodė be proto įdomu. O tu vat sakai, kelintą kartą pakartoji, nemėgstam tų turtingųjų, nemėgstam elito. Pavydas. Ar daug susiduri su tuo, kad vat, nu, žmonės pavydi tiems tam elitui, ar atvirkščiai, o galbūt elitui kaip tik daugiau atleidžiama, vat, nu, jeigu koks nusižengimas, tai vat, žinoma, žmogus iš to elito, jis daugiau, jam daugiau bus atleidžiama negu paprastam ten Petrui. Aš manau, kad kaip tik kiekvienas mažas krislelis aki bus išpūstas į labai didelį dalyką. Nu, ta prasme, visiems pasitaiko kažkokių tai ten nuklydimų ar ne, ar kažko tai. Ne, manau, kad kaip tiek žinomiam žmonėms klysti negalima ir visi su pasimėgavimu dar pataršys tuos savo patalus, jeigu kažkas tai atsitiko netobulo tavo gyvenime. Tai ne, tai tikrai aš įsivaizduoju ir žinomi žmonės ir aš kiek palaidų sulaukiu, nežinau, ten ir kritikos apie, būtent apie juos ir matau ten ir komentarų krūvą. Tai šiaip, nu, reikia tikrai nemažai atlaikyti tokio, nu, kartais ir tokio tikrai labai purvinų tokių, kur ten, nežinau, esu mačius, kur ten apie žmogaus vaikus pasisakoma, apie jo, ten, nežinau, žinomas moters negražės pėdas, aš galvoju, žmonės jokauja. Nu, tai vat, tai, nu, tikrai manau, kad ir ta prasme, nu, tu, aš manau, kad vis tiek, kad būtum ten ant bangos, aš matau, kad žmonės deda daug pastangų, kad tu, kaip sako, scenos dyvos visos, kiekvienas kilogramas, nepamiegota naktis, taigi viskas matosi. Ir žmonės žiūri ir teisia tave, kad aha, va šita tokia, šita tokia. Bet pažiūrėkim, atsisukim į save, į veidrodį pažiūrėkim. Ar mums nebūna nepamiegotų naktų, ar mes nemėgstam, nežinau, daugiau pavalgyti, patingėti. Tai sakai, jiems mažiau atleidžiama. Kokio tu, vat, asmeniškai norėtum elito, į kurį tu norėtum, kad lietuviai lygiuotųsi, žiūrėtų, ne? Nu, kažką kopijuotų gerąją prasme, ne vien tik tai ten kokius nors apdarus ar Chanel rankinukus, bet vat poelgius, ne? Kalbame apie labdarą, apie kilnius poelgius. Kokio tu asmeniškai elito norėtum? Nežinau, aš pati savo gyvenime siekiu ir labiausiai žaviuosi asmenybėmis, kurios yra harmoningos. Ta prasme, kad nu, visą laiką kaip čia yra, žinot, šaržuojama, kad ten išproties mokslininkas ar dėstytojas, kuris vaikšto suplyšęs, ten nudriskės ir galvoja sukasi kažkokią teoremą. Čia viskas kaip ir suprantama, tu turi susikoncentruoti dalykus, bet nu, jeigu taip jau asmeniškai klausi, man vis tik nu, patinka ta visuma. Tikrai esu turėjus fantastiškų dėstytojų profesorių, kurios yra, nu, kurių ir asmenybės žavesys užbūrė, kurios turi viską, bet tai yra, man tas gyvenimo grožis yra išsilavinimas, kur pas žmogų, kaip ten Čechovas sakė, gražu viskas. Žmoguje ir veidas, ir drabužiai, ir mintis, ir protas, kad, nežinau, nu, man atrodo, kad jeigu
Taip, viskam reikia pastangų, bet jeigu esi kažkokios srities specialistas, kodėl negali namuose, nežinau, valgyti iš gražių indų arba turėti ne, tris normalius kostiumus, kurie negadino vaizdo, pasirūpinti savo, nežinau, higieną, sveikatą, savijautą. Man, bet man labiausiai patinka, iš tikrųjų, va, kaip mes tuos Adamkus sakom, tai žmogus, kuris yra visapusiškai išprusęs. Ir kaip ir sakoma, kad išprusimas, išsilavinimas yra tavo žinios, visos žinios atmetus tavo profesinės žinias. Tai jeigu tu esi tik tai savo srity kietas, tai tu nesi išsilavinęs žmogus. Dabar tu sakei, vat, apie kodėl negalėtų ten turėti namie gražių indų. Paskutinis, ką aš mačiau, nors aš labai drąsiai sakau, kad aš pasižiūriu ir nuotraukas, ir pasiklausau, ir pasiskaitau. Čia aš nepriklausau tiem, kurie sako, oi, aš tai neskaitau. Jeigu aš neskaitau, tai aš neskaitau, bet jeigu aš skaitau, man... Tai vat paskutinės nuotraukos, kurias aš žiūrėjau, buvo iš priėmimo prezidentūroj, ir man trupučiuką liūdna, nes man atrodo, kad dauguma net kad tų trijų kostiumų neturi, bet ir net ir vieno neturi. Ir kažkoks va toks tas, aš nežinau, man atrodo, lyg ir turtingėjam, vakarėjam, bet man toks kažkoks nušliumpimas. Man irgi. Šia prasme, matos. Mes tikrai elito neturim. Kad dabar, žiūrėkit, tos ir visos plastinės, ir viskas, kas visiškai prieštarauja, bet kokiam estetiniam skoniui, ar ne, bet vat, kaip su Birutė Vizgirda šnekėjom kažkada, jai 84, jinai atrodo puikiai, užsiema labdaringa veikla ir interviu suderinti nebuvo labai lengva, bet kaip sako ir dabar merginos, nesupranta, kad su lakiniais bateliais eiti iki 5 vakaro negalima, kada dėvėti pietkelnes, kada dėvėti perlus, velvetą, dar kažką. Tai yra, iš tikrųjų, tu gali sakyti, kad man nesvarbu, bet vat man elitas yra žmonės, kurie išmano šitus dalykus. Čia aišku, čia ne apie tai, bet jeigu tu esi labai kietas savo srities specialistas, nu vat 20 šitų taisyklių apie pagarbą kitam, apie etiketą, nu man atrodo, čia yra... Čia kaip dantis įsivalyti turėtų būti. Rūta, ačiū labai, kad ir kaip norėčiau tęsti ir kalbėti ir apie 20 ir apie visas kitas taisyklės. Laida prabėgo, nežinau, kur tas laikas dingo ir turime baigti. Ačiū, kad atėjai, ačiū už pokalbį. Ačiū, Milda, tau, kad pakvietei. Šiandien jums kalbėjo žurnalistė, televizijos laidų kūrėja ir vedėja Rūta Lapė ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Ačiū, kad esate kartu su Žinių radiju. Iki. Iki. Labas, Milda.